klausom. O, labukas. Labas. Kaip laikaisi? Gerai. Aš tikiuosi, tau nesutrukdžiau tokį vėlyvą vakarą skambindamas. Ne, nesutrukdė, žiūriu savo serialą. Labai džiaugiuosi, labai, labai džiaugiuosi. Na, kaip tu laikaisi? Aš, žinok, labai gerai pasilgęs tavęs, iš tikrųjų, paskambinau, tai paklausyti tavo balsą. Rimtai, tai dar ne Lietuvoje, senes. Ne, ne, dar negrįžęs, žinok. Tai galvoju, kaip čia reikia pasukti, tai žinai, vis tiek, nes vakaras liūdnas man. O kodėl? Na, kaip kodėl? Tiesiog, šiandien iš tikrųjų buvo, žinai, sunki diena tokia. Pakankamai ir nežinau, iš tikrųjų, kam pasiguost, aš vakarienę suvalgiau, kai pavakarnevau, žinai, ir galvojau, pasuksiu tau, gražuolę. Tai va, kaip tavo savaitgalis, kas? Ei, tu savaitgalis pas mane nieką gerą, katedrinę apsigyniu penktadienis. Ką padarėjai? Katedrinę apsigyniu. O, džginta, tai tu šaunuolė klausyk, tai tau be lauktų aš su manyt, manau, nesirodysiu tada. Nu, taip. Priklauso, ne? Jo, dabar nieka, čia visą dieną nešiuliuose ieškojau dantis tų normalių. Aš to galiu duot pažįstamą. Ar rimtai? Bet ką žinoma, man čia kaip skaitės, kiek aš šiandien pasakiau, tik kaip operacija, man sakė tik poliklinikui tai atliekama. O kas yra, su dantinam kažkas? Ne, nu tas potinis dantis, matai, pradėjo dykti, pradėjo tinti visą zandą. Ai, teisingai, nu jo. Na, dabar bijau kur nors be pasirodyt. Nu, kaip sakyt, tai tu gydykis, kol aš grįšiu, klausyk. O šitas, aš galvoju, kai grįšiu jau paskui, tai gal nueisim pasimatymą kokį, sakyčiau. Ką tu manai? Na, su kuo aš dabar sėku, gal pasimetiu. Kokį tu pasimetėjai? Galiu paklausti, su kuo aš nieku. Tai aišku. Na. Paklausi, ar ne? Taip, klausi. Su Skepmenu tu kalbi dabar. Skipirabiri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 bi
Tai va, džiuginta salutė. Tu kokio skambučio laukiai? Jokio. Nu tai va, matai, o gavai šiokį tokį. Negi blogai. Aišku, čia pokštas, taip. Manau, kad jo. Manau, kad jo, pokštas yra tame, kad aš iš tikrųjų grįžau į Lietuvą jau. Ir rytoj norėčiau su taim pasimatyt. Aš vis tiek nesuprantu, su ko aš nekuosiu. Nu kaip tau atrodo? Smailas? Taip, taigi kiek nesimatėm, nesigirdėjom. Ai, nu matai, kad vlembas tavo vardą negi net bet pažįsta. Mano vardo ar mano balso? Tavo balso, atsiprašau. Nieko tokio. Aš čia po savaitgaliu, rimtai žinok, aš po savaitgaliu žiauriai užkimęs, nes mes šeštadienį turėjau vestuvės draugo. O, matai, kaip taip, fainai. Taip, ir mes ten tokiam dvare šventėm, žinai, bet oras, nu kaip ir visada, pas mus, žinai, toks oras, tai lietus, tai dar didesnis lietus, tai va. Jokas jukai, žiūrėk, tai kai grįšiu, tai ką, kaip pasimatysim, aš manau. Jo, kada tu planuoji grįžti? Galvoju apie Liepos 11 kažkur tai. Liepos 11, ne? Jo. Ir aš Lietuvoj? Jau... Taip, Šiauliuose aš jau būsiu. Tai, žinai, nes 10 dieną aš ten nusileidžiu dar į Vilnių, ne, į Kauną, į Kauną, ir tada atvarau už kartą į Šiaulius. Ir netgi, žinok, jau pasiėmiau, aš sunumavau sodybą, netoli tenai, Pasvalio rajone. Ne. Toks buvęs bitynas, džiauriai labai faina sodyba. Atmosfera gera ir darysiu, žinai, baliuką, tai aš galvoju, matai, ir aš, nu, kažkaip tai pripratęs vis tiek čia su pora, tai galvoju, gal tu galėtum būti mano pora tą vakarą. Tą vakarą tavo pora. Na, tą savaitgalį, nu, žinai, nu, tiesiog, ta prasme, kad vis tiek dviese būsim su tavim, žinai, kaip dabar madinga yra, ta prasme, ne po vieną, kad eitų visi. Ai, bet mes apsimetinėsim, kiek suprantu, kad draugavim ar kaip šiek linksmai leidžiu. Ne, tai aš nesakau, kad reikia kažką apsimetinėti, kad ten draugavim ar draugavim. Tiesiog, tu man į parankį įkypsi, nu, kaip žinai, kaip... Kad... Ai, jo. Nu, bet žinai, blema, tu kaip pasakyi, Liepos šį mėnesį tikrai būsiu, kitą mėnesį tikrai būsiu, o dėl Liepos man didelis klaustukas, man tai yra. O kas yra, kur tu išvažiuoji? Nes aš galvau, gal pas draugai Dubliną varys iš karto baigus mokslus, nes man 18 apsigynims valstybinis ir po to... Birželio? Jo. Nu tai gerai, nu tai važiuok ir grįžkigi paskui ant Liepos, nu. Tikiuosi, ką pavyks grįžti, aš nežinau. Klausyk, tai žiūrėk, nes matai, realiai tai aš norėčiau, tu mane labai seksualiai trauki, žinai. Grubiai tai pasakius, klausyk.
Smailai, tu man niekada taip nesakydavai. Bet tai aš tiesiog supratau, kad man tu esi žiauriai reikalinga, supranti? Man tiek čia yra vieniša, ar ne? Na, gal tik dabar tau tik taip. Na, bet aš, kodėl negaliu aš tau dabar paskambinti ir to pasakyti, tarkim? Tada, kai aš labai pasimėčiau. Nu, ko tu pasimėti, aš tau nepatinku? Ne, bet jis... Ne, kad tu kažkada sakėjai aplamai visiškai kai ką kitką. Ne, bet tai matai, laikas keičiasi, žmonės keičiasi, norai, poreikiai, viskas keičiasi. Ne, tik keičia, nes mes kiek nesimatė metus, du jau, ne, man atrodo. Beveik. Nu va, du metai, tik per tos du metus daug kas keičiasi, keičiasi ir žmonių požiūrį. Tai tu nori pasakyti, kad tu turi vaikiną dabar? Taip, aš turiu. Ko jis vardu yra? Kestas. Aš jį pažįstu? Ne, nepažįsti. Aha. O kiek jie metų yra? 30. 30, ar ne? Taip. O kuo jis užsiema gyvenime? Kuo jis užsiema? Jis turi savo verslą. Mhm. Bet tai tu nenorėtum pabandyti tiesiog, nu tarsi, aš nesakau, kad žinai, dabar čia jau kažką, tai reikia pult stačia galva, žinai, tą visą, visus tos reikalus, bet aš nemanau, kad jis tave tai patenkina gerai, kaip galėčiau patenkinti aš. Ir mes galėtumėm su tai bent jau, žinai, turėti šiaip tokių seksualinių kažkokių pasimatymų. Ką tu manai apie tai? Nežinau, kažkaip keistai man šneki, žinok, Mailai. Nu, aš to nepatinku, ar kas yra, tu man pasaky, kas to čia keisto yra? Kas to šiandien yra, tu visiškai kitik šnekėtavai su manu. Žinok, aš po savaitgalio toksai kažkoks per pasimetęs. Aš sakau, kad tu pasimetęs. Jo. Kas to atsitika, tavo mergina palika, tu jis su draugiai išvažiavai. Nu, tai kas, jinai dabar miega iš tikrųjų. Jinai miega, tu skambini man? Taip. Siaubingas aš, ne? Siaubingas, ne, tiesiog, nu, aš pasilgau tave, supranti. Norėčiau pamatyti tave. Pabūti. Jei mes draugai, Smailai. Na, tai, aš, tai kas čia dabar, tu nori pasakyti, kad jeigu mes tai mylėsimės, tai jau tada visos draugystės pasibaigs? Kodėl tu man tai siūlai, aš nesuprantu. O tu nenori to? Ne, nenoriu. Tave patenkina pakankamai tas 30 metis? Taip. Na, nežinau, nežinau. A, tarp kitko galėtumėm pabandyti keturiesi, jeigu tu norėtum. Kodėl tu taip šneki, aš visiek nesupratau. Pyksti ant manęs dėl to? Taip. Tada parvešiu tau dvi lauktuvės, prašau, nepyk. Ne, man žmogus paskambino po dviejų metų, žinai, laiko, ir man siūlo kažkokių, na, taip, kad, vau, draugelės, tave pasilgau, pasilgau to, bet pasilgau, tai aš einu miluošiu, na, tokiam stiliui, dviesiai, keturiesiai, nu, atsiprašau, tu mane įžeidži, iš tikrųjų. Nu, neišsižeisk, iš tikrųjų, žinok, nu kaip, aš tas realiai pasilgau, gal dėl to aš, supranti, aš iš tikrųjų šiek tiek pasikeičiau ir mano požiūris gal laisvesnis pasidarė apskritai gyvenime. Nu, tai gal matyt, bet man tas tai nepatinka, aš galiu pasakyti. Nepatinka. An kiek būčiau laisva, bet nesu an tiek dar laisva, kaip tu dabar pasakyk, ką tik. Na, viskas su laiku, aš manau, žinai. Aš galėčiau tave pakeisti, labai tai yra paprasta, žinok. Ne, noriu iš tikrųjų, aš jau noriu šeimos. Noriu, tai super, tai dar geriau tik tai. Dar tik tai geriau. Eik, tu savo, kaip fainai tu čia sugalvoti. Tu jau nori vaikų, jūs jau bandot pastot gal? Dar ne, bandom, nes turiu pirmą baigti mokslus, po to suprasti, ko noriu sėsti gyvenime, į po to galiu. Aha. Tai kiek tu čia dar planuoji palaukti? Metus, du. Ai, nu tai ne taip jau ir daug, nes tu kaip nupasakai, tai man labai daug atrodė. Ne. O tu gal nori, aš to atsiųsiu savo nuogų nuotrakas? Ne, nenori. Kodėl? Nu, tada, kad nenoriu, kodėl aš turiu dabar matyti. Aš noriu, kad tu norėtum pamatyti mane nuogą. Nu, aš nenoriu. Atsiprašau, nenoriu. Blemba. Iš tikrųjų, tai žinok, turiu dar tarp kitko draugą čia šalia, ar ne? Ir aš, kai sakiau, minėjau, kad tampu laisvesnis, ar mano požiūris laisvesnis, tai nepaminėjau, kad išbandžiau ir vyrišką meilę, tarp kitko. Justai, pasisveikink, čia mano draugė. Labas. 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 Smailas, iš tiesų, apie tave labai daug pasakoja ir at, kai dabar mes žadam grįžti, tai, nu, aš norėčiau ir su tave irgi pamatyti. Ai, matai kaip? Jo, aš esu iš Kuršienų. Nu, seniau, žinai, gyvenu Kuršienos. Ir, ir atvykau čia prieš metus gerus ir atsitikau Smailą. Tai mes susipažinom. Nu ir jisai
tikrai daug apie tave pasakoja. Aš nežinau, ar mes esam pažįstami. Paprašyk, kad jinai palaiminimą mum duotų. Alio. Kokia palaiminimą? Tu gali mus palaimint, klausyk. Jumis? Taip. Kas, kas, radistai, kas, kas, ateini čia na. Labas. Radistai, Zip FM, radio stotis. Radio stotis Zip FM tave trukdo, kaip laikaisi? Nieko gero. Tai va, šaunių dalykėlių prikalbėjai čia tiesiog metriją, labai džiugu. Taip. Ačiū tau. Kas džiugu, ačiū, kad suklailinau, vienas žodis. O tai tu kažkaip pagalvoji, kad čia tavo kažkoks senas draugas, ar ne Smailas? Ja. Nu va, matai kaip. Bet aš tikiuosi, tu labai nenusivyliai dėl to, kad čia neįsai. Negražiai mane iš tikrųjų jūs dūrėt. Kodėl negražiai? Labai gražiai. Negražiai. O kaip būtų gražu, jeigu tu būtum supratus iš karto viską? Ir jeigu būtum pasirašius, tada būtų tikrai negražu. Klausyk, Vycka užregistravo tave. Kas užregistravo? Vycka, nežinau. Pažįsti, nepažįsti. Vycka, Vitukas. Ai, jo. Tas tai šaunuolis. Ir tai tu labai gerai pasirodėjai, vat nori šeimos, turi vyrą taip, ir panašiai. Šauniai, labai tikrai patinka. Nes šauniai per daug jau čia prišnekėjau. Ne, viskas labai gerai. Viskas yra labai gerai. Ir tai, būtum sutikus su mano pasiūlymais, gal tai būtų per daug. O dabar tai viskas savo vietoje labai gražiai. Na kągi, tai ai, gero vakaro tau ir... Ačiū, kad išdūrėt labai. Nėra už ką. Ate, ate. Gerai, gerą vakarą jums. Ačiū. Iki.